Anksčiau visos ES šalys turėjo savo pinigus. Šiandien 19 sąjungos šalių naudoja tuos pačius pinigus – eurus. 338 milijonai europiečių yra stipresni kartu su euru. Tačiau kas rūpinasi euru? Tuo užsiima Europos centrinis bankas ir Eurozonos šalių centriniai bankai. Jie leidžia eurų banknotus. Europos centrinis bankas yra įsikūręs Frankfurte, Vokietijoje. Kiekviena šalis turi savo nacionalinį centrinį banką, kuris paprastai yra šalies sostinėje. Visų banknotų priekinėje pusėje pavaizduotas langas arba vartai, o antrojoje pusėje tiltai. Kai kurie jų seni, kiti modernūs. Banknotai vertingi, todėl nusikaltėliai bando juos padirbti kaip ir kitus vertingus daiktus. Tačiau tikrą eurų banknotą lengva skirti nuo padirbto. Tai reikia padaryti tris dalykus. Apčiuopti. Pažvelgti. Ir pakreipti. Taigi banknotus patikrinti nėra sunku. Dabar apžiūrėkime monetas. Jos turi europinę pusę, kurioje pavaizduotas Europos žemėlapis, ir nacionalinę pusę, kurioje matyti žymų žmonės, pastatai ar simboliai. Dabar, kai visą tai žinai, pažaidžiu žaidimą bėk euro keliu. Kuo daugiau žinosi apie eurą, tuo daugiau taškų surinksi. Žaidžiu žaidimą internete. Eurai – mūsų pinigai.